Sveiki susirinkę į renginį skirtą literatūros klasikui Petrui Cvirkai. Ir na, šį vakarą mes norim paminėti 105-ąsias jo gimimo metines. Iš pradžių renginį planavome surengti pavasarį, bet susiklosčius aplinkybėms, na, teko jį nukelti rudenį ir iš tikrųjų gal netgi geriau, nes šiandien gali dalyvauti profesorius Tomas Venclova. Bet prieš tai, kaip turbūt dauguma žinote, mes netekom mūsų artimo bičiulio Ramūno Katiliaus ir na, norėčiau tiesiog paprašyti pagerbti Tomas Venclovą. Profesorių Petrą Bražėną, daktarą Mindaugą Tamošaitį ir mūsų šio vakaro moderatorių, daktarą Giedrių Tamoševičių. Tai va, jis ir pradės šį vakarą. Tai gero jums vakaro ir gerų jums pačių. Ačiū, labas vakaras. Pradėti jūsų pokalbį norėčiau, pasinaudodamas tokią progą, pradėti gana cvirkiškai ir pagalvojusi, kaip aš jį regiu, tai esu tos kartos žmogus, kuriam Cvirka yra ta dalis ikonografijos, prie kurios buvau įpratęs mokykloje ir turbūt mano kartos žmonės visi matome prieš akis, jeigu išgirstame Petras Cvirką, matome tą atvaizdą ir tarsi yra įaugę tos frazės į kraują apie tai, kad tai yra žymiausias lietuvių tarybinis rašytojas. Bet kartu kita mintis, prisimenant tuos mokyklos laikus, yra jau galvojant prieš šių dienų aktualijas, būdavo taikomos toks metodas literatūros pamokose, tai literatūros personažo teismas. Ir kartais, na, tekdavo, tarkim, rusų pamokoje būdavo kas nors paskiriamas būti Eugenijumi Oneginu ir tada gynėjai, prokurorai ir tada vyksta tas teismas, visi pasako. Lietuvių literatūros, tarkim, koks Vingių Jonas ar Petras Kurmelis atsidurdavo tokiame vaidmenyje. Tai čia tarsi irgi atrodytų, kad jeigu ta tradicija būtų gyva, tai viena iš pirmųjų minčių išgirdus apie vakarą skirtą Petro Cvirkos kūrybai, tai galėtų būti, galėtų kilti tokios asociacijos. Ypač pagalvojus apie šį šiandieninį tą kontekstą, kur nuolat sugrįžta, užkliūna žaliojo tilto skulptūros ir tada iš karto prisimenamos kitos skulptūros Vilniuje, tarsi rėžiančios akį. Taip pat norėdami tarsi sušvelninti tą žaliojo tilto skulptūrą efektą, pakabiname NATO vėliavą, tada darosi ramiau. Iš kitos pusės prie kolūkiečių poros pakabiname vytį, kad jie ten žengtų. Ir tada tai pradedi galvoti, gal tada ir prie Petro Cvirkos paminklo reiktų įrengti menišką instaliaciją, kur būtų skaitoma patriotinė 8-ojo dešimtmečio poezija, kuri šiais laikais šiomis dienomis per minėjimus tebeskaitoma ir taip pat tinkama yra kaip anksčiau. Kita vertus, tas 40-ųjų metų vasaros tas epizodas nelemtas ir jo vaidmuojame ir tas ta išdaviko etiketė irgi gali kelti visokių minčių. Na, kodėl buvo Cvirko stotelio, dabar pavadino kito išdaviko vardu Jogailos. Ir tarsi tos bėdos ir problemos jos nesibaigia ir tebesitėsi. Tai iš tikrųjų tas klausimas, tų istorinių peripetijų, lūžių, baisių akivaizdo žmogaus padaryti pasirinkimai ir dėl jų krintantis šešėlis, tiek pačiam asmeniui, tiek visai kūrybai. Ir kada tas šešėlis, ar įmanoma, kad jisai pradėtų mažėti ar atsitraukti. Ir čia tada norėčiau mūsų pokalbio pradžią kreiptis į profesorių Bražėną. Jūs savo monografijoje prieš 16 metų irgi jau
užsiminėte, kalbėjo tarsi, kad gal, galbūt jau ir laikas praėjęs yra, ir kaip, ar įmanoma, nu, žodžiu, būtų kad šiandien pasakyti, kad vis dėlto dar pro jūsų monografijos praėjus kažkiek laiko vėl atsigręžti labiau į jo kūrybą, atrasti ją ir na, mažai užgoštiems to šešėlio būtent. Nežinau, kaip čia man seksis į tokį nelengvą klausimą atsakyti, todėl kad galvojau, žinoma, ir eidamas ir apie tai, ką esu skaitęs, kiek esu gyvenęs su Cvirka, bet ten buvo tas gyvenimas gana komplikuotas, kada jis akademiko Korsako paskatintas imtis darbo apie, tai buvo, žinot, daugiau kaip prieš 30 metus, imtis darbo apie Cvirką. Kokia 10 metų buvau praėdęs, 88 metais. Nors čia šitą, ne todėl, kad čia kažkokia būčiau vertas, kad pasakoju savo biografiją, bet todėl, kad čia į temą šiek tiek bus aiškiau, ką aš paskui norėsiu pasakyti. 88 metais jau buvau bebaigęs tą monografiją ir Vagos leidykla sudarė sutartį. Labai gera tais laikais, 15 tūkstančių egzempliorių, dabar romanistai tokių neleidžia, arba leidžia 5 kartus mažesniais tiražais, o tada jau kritiko knygai buvo žinoma didelis dalykas. Bet va tada 88 metai prasidėjo žinoma, viltis teikiantys įvykiai Lietuvoje, mano žinoma buvo viltis žlugdantys įvykiai, aš atsidūriau 8 mėnesiams Kulautuvoj. Ir žinoma, galvodamas, kad sutartį jau turėjau, dar reikėjo pabaigtinai, vieną skyrių turėjau parašyti apie vaikų literatūrą Cvirkos kūryboje. Nu, tada ten pradėjo farširuoti šitais antibiotikais ir čia kai kitėjusi į mitingus, aš dėjo, tai vaikščio aplink to Kulautuvos stalį ir paskui po mėnesio dar bandžiau rašyti, man ten lygis sąlygas buvo sudarę, kartelį tokį atskirą irgi sudarė. Po mėnesio mačiau, kad aš pats savo teksto nepažįstu, kad jis yra toks visiškai kažkoks šiaudinis, nu net, ir aš taip vieną kartą, tokios nevilties pagautas, laimė, kad ne visą rankraštį, o tiesiog tą, ką ten buvau parašęs, pluoštą popierių, sindišiau šitą šiukšlių dėžę, dažinot, kur popierius apkliuota tokia būna, į kiemą uždegiau ir sudegino, bet pasirodė tas dėkis, popierius tas apdegė. Ryta ateina valytoja, labai smarkiai įsigandus, tai kas čia buvo, kur gaisras, reiškia. Na tai aš jau tada išaiškinau, bet tada 88 metų, toks laikas, reiškia, lygiai buvo kaip pasiaiškinti, kad sakau, tai čia turėjau tokių popierių nereikalingų ir išnešęs ir uždegiau, šiai saldainių dėdžią nunešiau, tuo mūsų kur visas baigės. Nu, paskui, reiškia, 10 metų viskas nutrūko, tas rankraštis, aš jo nenunešiau, nes aš jo, nu tiesą sakant, ir nebebaigiau, to skirelio ir liko, paskui taip aš jo ir neparašiau, toj monografijoje skirios apie gerbimo Jono Linkevičiaus valdas, apie vaikų literatūrą taip ir neįsiveržiau, reiškia ir liko. Tai žinau, per tuos 30 metų daug kas yra keitęsis, jeigu net jau jaunesnės kartos kolegos ir tai prisimena turbūt įvairius laikotarpius, įvairius vertinimus, tai mano kartos žmogui, žinoma, tų posūkių, nu, galima sakyti patį pirmąjį, tai buvo žinoma 47 metai, kai tėvas iš Utenos važiuodamas, iš Turgaus, šalia ten kokiais nors kitais, parvežė laikraštį, turbūt tuo metu neprenumeravo tiesą, ir per visą puslapį, ir jis pasakė, dar tada turbūt nebuvau nei cukrinio vinėlių, nei vaikų karo skaitęs, bet buvo visas puslapis skirtas, ar gal du, aš jau gerai neprisimenu, ar tėvas mano buvo skaitantis žmogus, nors buvo 4 klasių, 3 skyrių išsilavinimo, ir jau sakė, čia rašytojas. Ir tada bijau, ar tada jis kažkaip parvežė tuos cukrinius avinėlius, bet vat, pasakė pirmiausia sužinojo apie rašytojo mirtį, o paskui prasidėjo kelias jo kūrybą. Jis kažkaip laimingai sutapo, kad studijų metais vieną baigiamą literatūros egzaminą ištraukiau Cvirką, atsakinėjau, paskui net per kandidatinį egzaminą vėl pasitaikė Cvirką. Žodžiu, man jis buvo, visada buvo, lyko didelis ir bet kokiu laiku
mano požiūris nesikeitė, tos bangos istorinės, tik tai žinoma teko kai kurios dalykus permastyti ir galvoti, nu, man kažkaip anksti atsiskyrė du momentai. Tas žinoma, kad jaunystė kokioj nors tolimoj, tai aš kaip ir visi buvau žinoma priėmęs, nu, turbūt, nu, gal nesakau besąlygiškai, bet gana palankiai ir jo veiklą, ir tas 40-aisiais metais, nu, tos visos to meto aiškinimų dvasio lyg ir taip, žinoma, iki to supratimo, koks jau atsirado vėliau, tai iki jo reikėjo ir pačiam bręsti, ir gal ir kitiems bandyti kažką sakyti, bet vienas dalykas man visada, kuo toliau, tuo labiau stipriau, kad būtina atskirti rašytojo kaip žmogaus biografiją ir jo kaip menininko. Kaip menininkas Cvirka man lieka vienas iš didžiųjų, sunkiai pralenkiamų, labai reikalingų ir šiandien dar pasidomėjau šiek tiek, ne šiandien, bet laiką pasidomėjau Cvirkos dabar recepciją, sakysim, mokykloj, tai vis dėlto, nu, nedaug. Yra, žinoma, nėra jis išbrauktas, kuo aš pasidžiaugiau, kad ten 5-6 klasė vis tiek jo cukrinius avinėlius ar vaikų karą, ką aš prisiminiau už savo 7-mečio vaiko patirties, kad jie praeinami ir kad paskui ten vyresnėse klasėse iš Saulėlydžio Nykos valsčiuje galima ką nors pasirinkti ir skaityti, tai vis dėlto gerai, žinu pasakyti, kad išbrauktas nėra. Tai ačiū Dievui, nors žinoma, tiek kiek tiem žmonėm, kas daugiau skaitė ilgiau, norėtųsi daugiau, tai šito gali tik tai apgailėti, bet tai gali būti ir subjektyvus toks dalykas. Vis dėlto turėkim galvoj, kad literatūra yra didelė, turtinga ir kad kiekvienam šiek tiek tas plotas yra gerokai sumažėjęs. Vienas dalykas buvo mūsų jaunystė ar studijų metai, kai dar sakysiu, mes, nu, pradėjom taip galvoti, kai literatūra po šitos nu, kaip bombos tokios išmuštos duobės pokario metų. Nu, tą 10 gali išmesti, iš jo nieko neliko. Jeigu neturėtum kokio nors ten dievų miško, tai ir sunku, kuo būtų užkimšti šitą duobę pokario metų išmuštą. Tai va, tai nu, net ir Cvirkos tie reiškia, pokariniai, kuriniai jau negalėjo to padaryti, ką jis literatūrai reiškia, sakysim, su Saulėdžiu arba su kasdieniam istorijom, galų gale net ir tais pamečių išėjusiais romanais. Tai va, tai nu, čia aš dabar matau, čia žmonės, kuriems nereikia nei biografijos, nei literatūros istorijos pasakoti, tai galima tik tai savo santykį taip išsakyti. Tai va, aš tiek ir norėjau pasakyti, kad, nu, jį žinoma, monografijai plačiau esu išaiškinęs, pagal savo išgalę sugebėjimus bandęs interpretuoti, argumentuoti tuos dalykus, kodėl Cvirka, man atrodo, didelis rašytojas. Nežiūrint visų, žinoma, net ir literatūrinių priekaištų, kuriuos jam galima padaryti. Tik pagalvoju, kad 25 metų jis jau parašo satyrinį romaną, 26 metų Žemė maitintoja, 27 metų meistrinis, kuris dabar mūsų laisvai, taip sakant, augantis ir besimokantis, išdrįstų išeiti tokio amžiaus su tokia kūryba. Nu, o sakysim, to politinio, tai šiandien man jau čia prie istorikų, tai būtų visiškai netiktų leisti šito šnekėjimus, bet aš manau, kad aš, sakysim, man niekada neapsiverstų liežuvis tam su tokiais žodžiais kaip išdavykas, ar kažkas, aš jų pakankamai girdėjau ir pačiam taikės, ką tu čia šitą, reiškia, girtuoklį, išdaviką, Kaune mane viena kartai apšaukė, senis, maniau, kad paims už šito. Tai žinoma, tokių dalykų ir gal šiandien mažiau, bet kažkada dar ne taip seniai, prieš keletą metų, man teko irgi tokį girdėti panašius žodžius. Nu, dabar jau amžinatilsį, monsinjoras Svarinskas, buvom susodinti vienas prieš kitą žinių radijai ir jis, reiškia, aš bandžiau apeliuoti, sakau, taigi jūs vis tiek, monsinjore, kaip katalikui gal kaip laidžiau, negaliu būti, buvo išvykiam atlaidumo, tai va tokia aš kitoj kelio pusės įdėjau. Tai žinai, aš jau per daug šneku, bet žodžiu, tokia mano santykis su Cvirka, bet aš atėjau šiandien tikėdamasis
pagalvojau su pavydu apie Tomą Venclovą. Ką jam reiškia tai? Dabar tiesą sakant, ne taip jau retai šituose namuose būna, bet vis tiek įsivaizduoju, kad kiekvienas toks ateimas kažką tai nu, turbūt daug ką reiškia, bet čia jau jo teisė pasakyti. Tik tai tiek, kad žinoma, čia visi turbūt suprantat, kad jam tai vis dėlto dar Cvirka ne tik tai klasikas kaip man, bet ir dėdė, nu, per dėdė, per tetą. Tetėnas. Mano turėjo tetėno nebuvo. Žemaičiai kažkiek tetėno labiau. Tai vėl pradžioje. Ačiū. Dabar norėčiau kreiptis į dr. Mindaugą Tamošaitį ir naujausiais pastarojo metų daugiausiai tyrinti būtent tą laikotarpį, būtent Petro Cvirkos epochą, kada tas pasiekto jo tiek buvo kūrybinė viršūnė ir paskui tie lemtingi įvykiai ir galų galę gyvenimo nutrūkimas. Ar taip šiek tiek ir žodžiais epochą ir galbūt apie naujausius jūsų tyrimus, apie tą rašytojų situaciją. Tai labas vakaras, pirmiausia. Šiaip sutikdamas su gerbiamu Gražinu, iškart noriu pasakyti, kad Cvirka nėra įvertintas kaip klasikas. Ir dabar ypatingai pasirodo šiuo metu, 20 metų pasirodo pakankamai mažai darbų, kurie skirti kairiesiems, opozicijai, kurie bus metonai. Dominuoja tautininkiška pozicija daugiau, ideologija. Ypatingai dabar galius yra tas krikščioniškasis srovės, toks sakyčiau, veržimasis, kad daro naujais židiniai aidai, sakykime taip. Tai pasirodo taip, kad visi, kurie buvo tų kairių pažiūrų žmonės, jie, kur, kaip žinia, sovietmečių buvo vadinti klasikais, dažniausiai yra dabar sumenkinti, vos ne išgamos pavadinti. Na, o ta kūryba tokia, kur dažniausiai, bet tarkime, matau Brazdžionį. O aš dabar paaiškinsiu tiek, kas buvo Brazdžionis iki 400 metų. Iš esmės niekas. Kas skaitė Brazdžionį? Na ir mes žinome, kad jo valstybinė premija, kad jis laimėjo už Kunigaikščių miestą, tai iš esmės lėmė politinis sprendimas, nes jisai tą poemą paskyrė Vilniui. O tuo metu 39 metais, kaip žinia, buvo atgautas Vilniaus kraštas. Na, o valstybinės premijas, kaip žinia, ėmė vadinamų kairių pažiūrų veikėjai. Na, ir Dovydėną paimkime Nėrį ir taip toliau. Ir dėl to Julius Būdėnas vėlos 38-39 metais ir pagrįstai iškelė klausimą, kas šiandien nežino Cvirkos. Tiek kaip pradėjo vardyti kūrinius. Ir, pavyzdžiui, ką tuo metu galėjo pasigirti ten kai kurie kiti reikėjai. Tai va, čia pasižiūrėjus, tai iš tikrųjų tai jo kūryba iki 400 metų, jinai iš tikrųjų atrodo labai solidžiai. O kita vertus, tai kas vyksta jau toliau, iš tikrųjų, kaip buvo pastebėta, daugiau literatūrologai daugiau kalba, kad na, tie darbai nebuvo jau tokie, na, sakyčiau, tokie solidūs, išbaigti galbūt, o kita vertus galbūt ir būtų padaręs, bet, žinot, buvo kitos politinės sąlygos. Dabar truputėlį kalbant apie patį kontekstą galbūt ir tuo metu supratimą, apie patį galbūt, kaip Cvirka tuo epochos galbūt vaiką. Tai noriu pasakyti taip, kad Cvirka, na, sakyčiau, galima lyginti su visų būriu tuo metu kairiųjų rašytojų, kurie buvo tiek Europoje, na, vakarų Europoje labai, na, buvo, sakyčiau, nuėję į kairę, na, kurie žavėjosi, na, tom kairiosiams, tikrosiams socializmo idėjoms. Na, bet kita vertus mes turime matyti menyjeną, kad jau ketvirtajame dešimtmetyje buvo pradėjo bręsti didžiulį neapykantą smetonos valdžiai. Šiandien mes labai neįsivaizduojame, vėlgi yra leista daug darbų apie smetoną, bet jis kaip eidintų darbai dažniausiai ar kiti. Dažniausiai kalba tik apie smetoną kaip, na, kaip, sakyčiau, taip valstybingumų sargėtoje, kaip žinia, 4 metų valdžiusi šalį, bet kada žmogus, kuris gyveno toje aplinkoje, kaip Cvirka, kaip kiti, kai jisai negalėjo aktyviai reikštis, kai buvo ir skurdas didžiulis, sakykime, ir būtinės sąlygos nekokios, tai, na, tiek žmonėm nebuvo labai jau gera. Aš tai truputį ir paiminsiu, kad po 2 savaičių išėjo mano knyga, Kazys Grinius ir jo bendražygiai Lietuvos politinė gyvenime, ir aš paskyriau tą knygą tiems žmonėms, kurie tuo metu išlaikė demokratinės tradicijas. Ir tada aš žiūriu į tą Lietuvą truputėlį kitaip, ne per smetonos prizmę, o per opozicijos daugiau prizmę. Taip pat čia ir įsipaišo pas Cvirka. Na, kada tuo metu sąlygos, kaip minėjau, pačioj Lietuvoje nebuvo geros, o tuo metu veikė kiti vėlios politiniai procesai, didžioji ekonominė krizė, nusivylimas, kapitalizmas. Na, čia prikišo rankas ir pogrindinė komunistų partija, kuri sugebėjo
na, sakyčiau, kaip su kai kurie susibendrauti, na, Sovietų sąjunga padarė didžiulį, na, sakyčiau, didžiulį įspūdį kai kuriems veikėjams. Na, tam pačiam Cvirkai, įsivaizduokite, 36 metais jis maždaug taip sako, aš negaliu čia gyventi. Sako, mane visi dusina. Ir sako, aš geriau ką darysiu. Jeigu mano neišleis kūrinių necenzūruotų, negalėsiu laisvai veikti, aš geriau išvyksiu. Ir aš sako, aš galiu išvykti į Sovietų sąjungą. Na, o aišku, ten propagandos tikslais ir kita, kas buvo nežinoma. Ir mes turbūt žinome, kad žemė maitintoje, kaip žinia, išėjo rusų kalba, išėjo tiražas milžiniškas. Ir tai tokiam, na, iš, sakyčiau, taip iš provincijos kilusiam Cvirkai, tai buvo neregėta ir paskata, ir reklama, ir visa kita, ir aišku, kelionės daug ką padėjo Sovietų sąjunga. Na ir atsitiko taip, kad iš tikrųjų, na, 39-40 metais jau yra susiformavusi tam tikra žmonių būrys tam tikras, na, tai pirmiausia, tai vadinamieji kairieji intelektualai, na, šitą pas Paleckis, tai kuris dažniausiai vaizduojamas kaip koks idiotas ir kuris mažai protingas, už tikrųjų tai buvo gal didelis adultas. Na ir tie žmonės tiesiog, kaip minėjau, nekeisdami Smetonos, norėdami galbūt iliuzijų dėl laisvos kūrybos, dėl savo laisvės pasireiškimų tam tikro, jie, na, posėlė idėjas, kad vis dėlto gyvenimas, aišku, dar neužmirškim vieną, čia Vokietijos agresija tam tikrą artėjo. Ir tiesiog netgi nieko blogo nematė, suartėjant, kad būtų suartėjimas Lietuvos ir Sovietų sąjungos. Ir netgi 40 metais, kur buvo pagrindinis projektas, buvo toks, kad netgi ir Paleckis, ir kiti veikėjai, ir tas pats Cvirka, netgi nebuvo 100% tikri, kad būsime mes įjungti į Sovietų sąjungą ir toliau. Tiesiog bus tai, kad Sovietų sąjunga apsaugos mus nuo galimos agresijos. Neužmirškim, kad tuo laikotarpiu, tarpukariu, Sovietų sąjunga visą laiką rėmė Lietuvą dėl Vilniaus krašto. Na, mūsų bičiulis buvo laikoma Sovietų sąjunga ir tie žmonės tiesiog tuo ir tikėjo. Ir tiesiog, kas paskui atsitinka jau 40 metais vasarą, na, jau pamatė, kad galbūt kai kurie ir nejokinga, kai kurie galbūt ant savo kailių patirs, o kai kurie nelabai suvoksas įvyko. Ir tiesiog buvo suvokama taip, kad Smetonas neliko, dabar galėsim laisvai veikti. Ir paskui, aišku, kada prasidės jau represijos, pradės tam tikrus susidorojimai, tai kai kurie iš jų pasirodys, kad iš tikrųjų tas valdymas ir tas komunizmas iš tikrųjų nėra toksai, koks jisai, kokį mes apie galvojame. Nes yra, berus Vidos Dovydėnas yra pasakęs auksinius žodžius, jis čia karo metais dar parašė, ir taip savo, kad mes gyvenom šalia Sovietų sąjungos, buvom kai kurie nekartą nuvažiavę. Bet savo, kai susidūrime su to komunizmu, kuris, kai, na, susidūrime su praktika komunizmo, mes buvom šokiruoti ir mes buvom, na, tiesiog, na, nežinantis, ką daryti. Ir dėl to šitą procesą su pavadinės didžiojo pakimu, galima, aišku, čia metafora tam tikra, bet tikrai tie žmonės nesuprato, kas įvyko, arba kur viskas nuėjo. Taip? Dabar kitas momentas galbūt, aš dabar va kita skausmingas praregėjimas irgi 6 metų gale, lietuvių rašytojų antro pasaulinio karo metais ir pokario, dabar kaip tik baiginėjau, tai aš ten kaip tik toliau gilinuosi ir žiūriu, kas evokacijoje vyksta, Sovietų sąjungoje, na tie rašytojai, kurie garbino saulę, sakykime taip, ir dabar kas toli, kaip situacija yra kokio pokario. Tai galiu tiek pasakyti, kad tie veikėjai, kurie, na, evokavosi, na, aš čia minėkime Cvirką, daugiau galbūt neminėsiu, tai jie vis tiek turėjo matyti, kas vyksta, nes iš tikrųjų ten jau nebuvo jokų žaidimų, buvo direktyvos, jas reikėjo vykdyti. Na, ir žinote, kad Cvirka iš tikrųjų buvo patyrėsi į, sakyčiau, tokią kuriozinę situaciją, kada jis neklausė kai kurių, na, sakyčiau, komunistų partijos vadovybės, taip, jis tai sumeluos, kad nebuvo žmona serga, nenori vykti į Maskvą. Na ir Cvirkos atvejis čia toks gana įdomus ir bene vienintelis žmogus, kuris norės nusimulinti, na, žiaudiškai tariant, ir išvykti į Jungtinės Amerikos valstijas. Kitaip tariant, galbūt atsisakyti tos Sovietų sąjungos, na, tos globos ir išvykti, bet aišku, na, sąlygos buvo netokios jau geros ir jam niekas neleido išvykti ir paskui, aišku, turės barnių ir, na, visko bus. Bet mano supratimo, na, sakyčiau, ta tokia išpirka, na, jis aišku atkartė, kad jis atkirs, bet jis kada jis jau taps 45 metais tų rašytojų sąjungos vėl vadovu, nes, kaip žinia, vadovavo rašytojų sąjungai 41 metais, sakyčiau, vis dėlto jau bus susitaikęs su tą mintimi, kad vis dėlto jis yra, na, sakyčiau,
įkinkytas tam tikra prasme, tam tikras pareigas ir jis uoliai ir aklai turi vykdyti. Ir gal nestabu, kai mes vėlgi, kaip pažiūrė daug vairiausių šaltinių, na tiesiog matai, čia panašiai kaip 36-38 metais, kada vyksta didysis valymas, kaip žinia, paaiškėjo šiandien, kad scenarijus rašo Stalinas. Atrodo, Višinskis tardo, kiti veikėjai tardo, tai dabar mes kaip kalbėtume apie tai, kas vyksta jau 46-45 metais, na ir 7-ais, Ždanovščina ta prasidės vadinamoji, tai mes matome, kad pagrindiniu smuiku bent išoriškai griežia ir Cvirka. Ir jisai, pavyzdžiui, Jakubėną, pažiūrėkit bylą, kada kokie dalykai bus, sakykime, paimk kitus, tai, o ten klausimas nori, nenori, tai čia klausimas, gal iškildo klausimas toks, kiek jis to nori, ir kiek yra priverstas. Matot, kai kurių dalykų galbūt mes nelabai ištirsime, bet patį finalą, kai pažiūrime, tai mes matome iš tikrųjų, kad na, Cvirka iki pat mirties, jisai uoliai vykdo tas pareigas, kurios jam yra uždėtos. Ir ten, vėlgi, kada kyla klausimas, ar buvo, tiesa, esu daug žiūrėjęs ir skaitęs, galbūt Daugučikas ir kiti pasakysite, Ar pagaliau Cvirka ten gailėjosi, ar kai taip, iš tikrųjų jis ir tų skundų gavo, kai kurie ir tų treimimų, buvo visko, ne vis, kaip žinia, buvo. Na, bet taip jau pasakyti, kad štai jisai praregėjo ir gailėjosi, ir na, kažko pasakykime, dėja to negalėčiau pasakyti, ir vien užtektų pažiūrėti, kaip jis moka sruoga, žiūrų. Tiesiog tai yra partiniai nurodymai, tu tą daryk ir taip toliau. Ir dėja, yra kitų veikėjų, neminėsiu galbūt čia, bet pavyzdžiui, jeigu palyginome Kostą Korsaką, jūs matytumėte, yra kitokios atvejus. Aišku, truputėlį vėlesnė. Aišku, tiesa, mes nežinome, kas būtų, jeigu jisai būtų gyvenęs, žinote, pergyvenęs stalinizmą. Galbūt Cvirka būtų irgi truputėlį kitaip pasukęs. O dabar dėja, to neturime ir dėl to, kaip ir gerbiamas profesorius sakė, vis dėlto mes turime matyti tada jau Petrą Cvirką kaip rašytojai, kaip klasikai, tai viena jau medalio pusė, o kita vertus, jisai kaip yra politikas, beje, jisai vis dėlto jau yra daugiau ar mažiau yra neigiamas, ypatingai pokario. Nes jeigu neužmirškim vieną dėl skundų, dėl tam tikrų, na, sakyčiau, raportų, jau kada žmonėm kenki, kai žmonės važiuoja į Sibirą ir sėdi kalėjimas ir taip toliau, tai žinau, jau čia mes galim kalbėti, na, sakykime, apie nusikalstamą veiklą, o tai jau atsakomybė. Ir aišku, čia vertinti jau švelniai turbūt nelabai mes ir galime. Nors tuo laikotarpiu bus tokių veikėjų, taip pat irgi bus užimsi tam tikras pareigas, bet kažkaip sugebės laviruoti ir tokių, pavyzdžiui, direktyvų, kaip jis neparašys. Na, matyt, lems tai, kad jis vis dėlto, na, faktiškai bus ta persona, tai yra pirmasis asmuo, rašytų sąjungos vadovas. O rašytų sąjungos vadovas, kaip bebūtų, jisai tuo metu buvo galingas. Ir tą patį mes galim pamatyti jo našimkus, kada užimsio vietą. Tai ten irgi analogiškai mes matytume, kad irgi vyksta labai negražus procesas ir dar neužmirškime vieną, kad tai čia dar būtų ta vadinamoji Ždanovščinos pradžia, o jeigu mes pažiūrėtume 49, 51, 52 metus, tai aš nežinau, kur būtų pasibaigę. Na ir galbūt nenuostabu, nieks kelia mintis tiesa dėl Cvirkos mirties, na bet pagrindinė liga širdis berods. Galima be jų nespėti, aš tikrai esu radęs dokumentą archyve, kad tikrai buvo daromas tyrimas rimtas. Lietuvoje ir buvo nustatyta, kad jisai tikrai nebuvo nunuodytas. Tai jeigu mes pažiūrėtume, aš vėlgi perėjau dabar tas tų veikėjų, na, bertukas kaip ir kokia jų baigtis, tai mes pažiūrėkime tie, kurie dažniausiai buvo pokariu, beveik visi širdininkai buvo. Daugiausia širdis buvo, matyti, yra ne visi atlaikė. Ir galbūt Cvirkos, na, čia sunku pasakyti, suves sunku, nes jo elgesys yra kitoks, o liga tarsi lemtų, sakytų, kad jisai, na, bus be galo pergyvens, bet kita, nu, čia sunku pasakyti, tokį galai, bet nesueina. Kitas, matot, būtų ar pergyventų, ar ką, tai jisai gal iš to, kad negalėjo kažko daryti, jisai, žinot, ir tada galbūt ir mirtų ar panašiai. Tai būtų tiek trumpai pasisakymus, o paskui žiūrėkit, jeigu būtų klausimų, pastebėjimų. Aš, kol neužmiršau, klausimėlį. Jeigu aš nemėgstu prezidentės Grybauskaitės, tai aš turiu bėgti pas Putiną užsiverboti. Ne apie tai kalba. Matot, Smetonos autoritarinis valdymas, šiandien, aišku, visi Smetonos valdymas. Čia yra klišė tokia. Aš supratom, supratom, bet matot, kas yra trumpai. Kad Smetonos Lietuva daugelį susijuojasi su nepriklausoma Lietuva. Čia yra didžiulė problema. Bet ta Lietuva, kokia buvo iki 26 metų perversmo, yra kitokia Lietuva.
Ir kai mes to, nes jeigu jūs geriau įsigilindami į opozicijos vaidmenį, pavyzdžiui, paimtumėte ir tos rašytojus, paimtumėte liaudininkus, ypatingai Kazį Griniovą, kaip tik dabar daug ištyrinėjau, ten labai daug dokumentų su tuo ir taip toliau, taip toliau. Ir ką jis sako? Sako taip, kad 29 metais jis netgi iškėlė tokią mintį, suvažiavimas, kada vyksta liaudininkų, ir sako taip, kad neduok Dieve atsitiks taip. Kada, sako, atsitiks taip, kad tarp valdžios ir visuomenės atsiras didžiulis plyšys. Ir tuo pasinaudos trečias veiksnys. Ir dabar taip atsitinka, kada 40 metais. Nes verniai ir kitų žmonės sėdi. Jeigu negali daryti, demokratinį laisvę, o jis visuk menininkas. Menininkas žmogus. Ir dar kas yra, daromas spaudimas. Pavyzdžiui, nei Venclova, nei daryk paimkime, ar Cvirką paimkime kitus, jis nenori rašyti. Jis turi savo pasaulyje. Jie raštingi buvo. Taip, raštingi buvo. Bet jų neįkinkys. Ir Antanas Venclova ir Petras Cvirka raštingi buvo. Ne kaimo berneliai. Taip, bet jie nerašė tą linkmę, kur... Pradžioje buvo kaimo berneliai. Nu, toks nedėjo. Dabar jau leiskit man porą žodžių dėl Grybauskaitės ir Putino. Žinoma, tas nereiškia, kad jūs turėtų išsvervuoti Putinui, bet jeigu Putinas užgrobtų Lietuvą, jis turbūt paieškotų tarp tų, kurie buvo nepatenkinti Grybauskaitė, tų, kurie gali būti jam naudingi. Ir be abejo, vieną kitą surastų, be abejo. Bet jį prieš tai dar susirado. Man tai nu, ne visai. Susirado prieš tai dar. Nu, ir dabar turbūt susirandame, mes dažnai nežinome, ką jisai susirado. Be abejo. Prašyčiau tada gerbimo Tomo Venclovo dar kažkokų pastabų. Nu, čia mano ilgos būtų pastabos. Ilgos būtų pastabos. Jau visi laukia. Žinoma, matot, yra toksai garsus Vinstono Hiordano eilėraštis, kuriame yra žodžiai. A time that with a strange excuse, pardon Kipling and his youth. And will pardon Paul Claudel, pardons them for writing well. Laikas, kuris, būdamas keistai atlaidus, atleido Kiplingui ir atleido jo pažiūras. Nu, Kiplingas buvo imperialistas, britų imperialistas, blogesnio sunku įsivaizduoti. Laikas, kuris, būdamas keistai atlaidus, atleido Kiplingui jo pažiūras ir atleis Pauliui Claudeliui, atleidžia jiems dėl to, kad jie rašė gerai. Jeigu kas rašė gerai, tai tikrai, kaip būtų keista, einant dešimtmečiams ir šimtmečiams, darosi nebe taip svarbu, kokios ten buvo jų pažiūros ir netgi kokia buvo jų veikla. Kartais net ir nusikalstama. Net ir tada kartais laikas atleidžia, jeigu žmogus tikrai gerai rašė. Na, dėl socializmo idėjų, kurios patraukė tada nemažą būdį žmonių, nu, reikia pasakyti, kad buvo dvi srovės tais laikais pasaulyje labai panašus, kažkokiu požiūriu netgi tą pačius. Mes reiškia, ir vienų ir kitų simbolius draudžiame ir turbūt teisingai darome. Nors svastika kažkaip truputį mažiau draudžiame negu raudona žvaigždė, pabandyk raudona žvaigždė, skandalas kils didžiulis. O kai svastika, tai tu pradėti aiškinti, čia senas baltiškas simbolis. Nors žvaigždutis taip pat baltiškas simbolis. Na, bet čia kitas klausimas. Bet, aiškia, nacizmas buvo atviras. Nacizmas kalbėjo tiesiai. Yra stipriųjų tautų, yra silpnųjų tautų. Yra šventų rasių, yra žalingų rasių, kurias reikia išnaikinti. Karas yra naudingas daiktas, karas yra žmonijos higiena. Kare, taip sakant, žmogus įgyja vyriškų savybių, kurios labai ir labai reikalingos. Yra ponai, yra vergai. Nu, tas viskas buvo sakoma tiesiai šviesiai, Hitlerio, Goebbelso, Rosenbergo, ir jei kas tuos dalykus skaitė ir studijavo, tai negalėjo nematyti, kur tas viskas veda. Komunizmas priešingai sakė, buvo labai veidmainiškas, skandalingai veidmainiškas. Ir ta prasme jis daug blogesnis už nacizmą. Daug blogesnis. Kadangi sakė, mes už tautų draugystę. Nu kas čia blogo tautų draugystė, kad nesipykite savo tarpę, nekariaukite. Mes prieš imperialistinius karus, neturi būti karų. Mes už socialinę lygybę, kad nebūtų taip, kad vienas maudosi aukse, o kitas, taip sakant, neturi ko valgyti. Ir tos idėjos daugelį galėjo patraukti. Be to ir tam tikra revoliucinė romantika.
Revoliucija visada truputį romantiškas daiktas. Ir patraukė dar jaunimo. O paskui, kada įklimsti į tuos dalykus, nu, darosi tikrai labai sunku, ne tai, kad pradegėti, kartais ir pradegė, o vis tiek jau esi tokioje situacijoje, kad nebėra kelio atgal. Ir tai yra be galo liūdna. Dėl tų teismų, mes dabar atliekame teismą. Čia sakoma, kad vieno išdaviko autobuso sustojimą Cvirkos gatvę pakeitė Jogailos gatvę kito išdaviko. Nu, atsimename, kad prieš karą buvo Jogailos teismas, kai Šedolyse. Jogaila buvo pasmaugė Lietuvos patriotą Kęstutį, kas nėra įrodyta, bet visko galėjo būti. Viduramžiais tokie dalykai atsitikdavo gana dažnai ir ne tik Lietuvoje. Ir pardavė Lietuvą Lenkams. Dabar jau gaila žiūrime truputį kitaip, kaip žymo Europos valdovą, kuris galų gale apkrikščio Lietuvą, kas išėjo Lietuvai į naudą, ir galų gale prisidėjo prie Žalgirio mūšio laimėjimo, nors gal kiek mažiau negu Vytautas, nors tas klausimas vėlgi ginčytinas. Ir su Vytautu ilgus metus buvo sąjungininkas. Taigi truputį peržiūrėtas jau gailos vaidmuo jau tokio, kitas Kaišėdolių teismas šiais laikais atrodo truputį juokingas. Vėlgi čia prisimintas buvo kunigas Svarinskas, kurį pažinojau ir gerbiau, bet atsimenu, kaip gal dabar jau leisina kalbėti, kadangi jau ne vieno iš tų žmonių nebėra gyvų, man pasakojo apie jį monsinjoras Vasiliauskas, irgi labai gerbiamas ir labai doras žmogus. Jis sakė, mes trysia buvome kunigai Vorkutoje, Vorkutos šachtuose. Dobrovolskis, Svarinskas ir aš. Mūdų su Dobrovolskiu tai sėdėjom šachtoje ir davali sprenė uglę, reiškia, davėm šalį anglies. O Svarinskas buvo viršuje, virtuvėje. Virtuvėje visada, taip sakant, sotesnis, visada ir to darbo kažkaip mažiau. O dabar Svarinskas yra patriotas numeris pirmas, o mes esam